Dainuoja kartu ir dabar noriu labai labai gražų folkloro ansamblį čia pakviesti, kuris tikrai stengiasi saugoti labai tradicinės tas gražiasias lietuvių liaudės dainas ir muziką, stengiasi labai tradiciškai dainuoti ir pasakysiu juos apie juos taip. Gera būti ten, kur randi save. Taip jaučiausi dauguma Sraunos ansamblio dalyvių, kurie kiekvieną savaitę per balas, lapus ir pusnis brenda į repeticiją Vilniaus mokytojų namuose. Taigi, mėlėji, Vilniaus mokytojų namų folkloro ansamblis Srauna čia scenoje. Šiemet jau 8-asis sezonas, kai Srauna gyvuoja folkloro kolektyvų susibūrimuose, šventėse bei festivaliuose. Ansamblio vadovė Toma Grašytė. Ir aš manau, vadovė gal šiek tiek kažką pasakys, nes šiandien specialią tą 15 minučių programą paruošė ir girdėsime kažkokio ypatingo krašto dainas. Taigi, prašau, visi įdėmiai paklausom ir kartu dainuojame su Srauna. Tai laba diena visiems. Kaip minėjo renginio vedėjas, paruošėme Punsko Seinų krašto programą. Kaip žinote, Punsko kraštas išsidėstęs būtent šiaurės rytų Lenkijoje ir susiformavo ant Suduvių, Jotvingių ir Dainavių genčių pamato. Todėl ir muzikiniame folklore šitas visas genčių palikimas labai juntamas. Todėl dainuojamajame folklore, sakykime, dainoje skambiai sudera ir vakarų dzūkų ir vakarų aukštaičių kauniškių tarmės. Tai pavyzdžiui, daina Balnojo brolelis bairąjį žirgelį, sakykime. Na ir mes padainuosime, visos dainos yra užrašytos iš Anelės Maksimavičienės Pajaujytės, tai to krašto garsi dainininkė. Ir taip pat mūsų programoje matysite, girdėsite vieną instrumentinį kūrinį, tai bus valsas, kurį pagrėžė garsus Seinų krašto smuikininkas Jonas Ragažinskas. Na ir pabaigoje pašoksime suktinį iš Punsko krašto. Balnojo brolelis, bairąjį žirgelį, jau reiks joti į vainę. Jau reiks joti į vainę.
gestėm bundėraičių siūlo, vis mums jauniems kareiviai, jiems vis mums jauniems kareiviai. Tai trumpi gražus mūsų bundėraili, vis Lietuvos dovaniai, jiems vis Lietuvos. See.
apačioje pašokti. Krašto dainas ir šokį suktinuką. Na, o mūsų festivalis ko gero įpusėjo, jau įpusėjo.